Perskajos Dievo motinos cerkvė Palangoje. Palangos trečiatikiai ir čia atvykstantis turistai šios cerkvės atsiradimą vadina stebuklų. Prasidėjus atgimimui, Palangos pravoslavai melstis rinkdavosi miesto rusų mokyklos foje. Apie savo bažnyčią net nesvajojo, bet štai atsirado tikintysis verslininkas Aleksandras Pavlovičius Popovas, kuris skyrė pinigų tokios cerkvės pastatymui. Niekas taip ir nežino, kas slepiasi po šią pavardę. Vieni sako, kad jūs Uspaskichas, kiti, kad kažkuris kitas rusų verslininkas. Net šios laidos kurėjams nepavyko to išsiaiškinti. Vis tik manytume, kad tai nėra Seimo narys Uspaskichas, nes pastarasis, jei būtų padaręs tokį darbą, tikrai pats reklamuotų, o tai yra kažkuris rusų verslininkas arba netgi verslininkų grupė. Cerkvės architektas Dmitrijus Boronovas. Šiuo metu tai garsus Rusijos cerkvės architektas. Reikia manyti, kad pasikalbinti jį Palangoje projektuoti cerkvę nebuvo lengva ir taipogi buvo reikalingos nemenkos lėšos. Cerkvė pastatyta naujosios Palangos pusėje, tai yra už plento Klaipėdos. Tačiau labai matomoje ir patogioje vietoje, tarp kitko, pagal šių architekto projektą, baigiama statyti ir Pokrovo Nikolsko cerkvė Klaipėdoje, apie kurią mes savo laidą dar rodysime. Leisiu žiūrovai pasiginčyti, bet rusų spauda po Palangos cerkvės atidarimo rašo, kad šioji cerkvė nuostabiai įsipaišė į šio miesto landšaftą. Patys statybos darbai be abejo atlikti Lietuvoje, bet visa kitka į cerkvę atsivežta iš užsienio. Štai pavyzdžiui, varpai išlieti Jaroslavyje, o cerkvės viduje esančios ikonikos salonikų meistrų darbai. Visi cerkvės indai gaminti meistrų Sofijoje. Cerkvė pašventinta ir atidaryta 2002 metų Birželio 16 dieną, taigi šiomis dienomis nedidelis, bet 3 metų šios cerkvės jubiliejus. Cerkvė pašventino rusų pravoslavų cerkvės sinodo narys metropolitas Chrizostomas. Pačios jauniausios Pabaltijo cerkvės vadovas šiuo metu yra tėvas Aleksijus Babičius. Pakalbėti apie pravoslavus Lietuvoje, apie jų istoriją, jų atsiradimą. Stačiatikai, kitaip ortodoksai, tai graikiškai, arba pravoslavai rusiškai, tai rytų bažnyčia, graikų apeigų krikščionis.
Konstantinopolio patriarcho vadovaujami 1054 metais atskiria nuo vakarų, tai yra Romos bažnyčios, katalikai laiko save schizmatikais, atskilėliais, ne heretikais, nors nuo 9 amžiaus su rytų bažnyčia ir vedė ginčius. Tačiau stačiatikiai skiriasi nuo katalikų dogmų sritise. Tai nepripažįsta skaistyklos, atlaidų, nekalto Marijos prasidėjimo, popiežiaus primato ir neklaidingumo. Liturgijoje skiriasi, mišiose vartoja raugintą duoną, konsekracijoje epiklesi, kur minima šventoji dvasia, komuniją teikia abiem pavidalais. Su Romos katalikų bažnyčia stačiatikiai turi tą pačią mišių auką, 7 sakramentus, konsekruoja altorius, šventina vienuolius, vienuolės, vandenį ir taip toliau. Turi laidotuvių apeigas, švenčia liturginius metus, garbina kryžių, švenčiausią mergelę Mariją ir šventuosius. Bažnyčiose nevartoja vargonų, klausyklų, statulų, tik paveikslus. Teisinėje srityje stačiatikiai laikosi tradicionalizmo ir pirmųjų visuotinio bažnyčios susirinkimų nuostatų. Rytuose, sueidami į sąlytį su kaimynais slavais, jau nuo 12 amžiaus pabaigos lietuviai davė progos mažiam skaičiui rusų stačiatikių apsigyventi Vilniuje ir apie Gardiną. Galimas dalykas, kad 13 amžiuje, tuo amžiaus pradžioje, ten jau buvo keletą cerkvių. Pavyzdžiui, Balickis mano, kad Švento Boriso ir Glebo bažnyčios prie Gardino buvo pastatytos 1191 metais, tačiau tai tiksliai nėra įrodyta. Kaip tik kasinėjant Gardino bažnyčios pamatus yra rasta liekanų iš 13 amžiaus. Be to, bažnyčia tarnavo stačiatikų tikybai. Tik rusai Dauguvos dešiniajame krante, dabartinėje Latvijoje, 12 amžiuje yra pastatę keletą cerkvių, tai taip pat yra žinoma. Tikybų santykis pakitėjo 13 amžiuje lietuviams užėmus rytuose daugelį rusų stačiatikų žemių, vengdami totorių pavojaus. Vietos gyventojai mieliau pripažino Lietuvos kunigaikščių valdžią, kuri leido žmonėms laisvai išpažinti tikėjimą, o stačiatikai dvasininkus sėmė savraštininkais slavų žemų reikalams. Lietuvos kunigaikštystė siunčiami valdyti rusų sričių, kunigaikščiai ir kiti pareigūnai neretai priimdavo stačiatikų tikybą. Taip Mindaugo vyriausiasis sūnus Vaišvilkas tapo stačiatikių vienuoliu, nors ir nesėkmingai, bet bandė Lietuvoje skleisti stačiatikių tikėjimą. Mindaugą 1263 metais nužudžius, jis ėmėsi žygių Lietuvą sujungti su Haličio Volonija, o savo įpėdiniu Lietuvai valdyti paskyrė savo svainį Švarną, Maskvos Danieliaus sūnų, tačiau Švarno valdymas trumpai tetvėrė. Kunigaikštis Daumantas, vienas susimokėlių, žudant Mindaugą, pabėgęs į Pskovą, su keliais šimtais sekėjų ten priėmė stačiatikų krikštą, gavo Timotiejaus vardą ir šiandien stačiatikių bažnyčioje laikoma šventuoju. Keli kunigaikščių Gardeno sūnus irgi tapo stačiatikais. Traidenio, likusio pagonių, 4 broliai, jų tarpės ir Putis, valdė rusų žemės, taip pat buvo stačiatikai. Vėliau visai legeriminaičių, išėjusi rusų žemės, priėmė vietos tikėjimą. Iki 15 amžiaus vidurio priskaičiuojama iki 40 lietuvių kunigaikščių pasikrikštijusių stačiatikių apeigoms.
Lietuvai pasikrikštijus 1387 metais ir 1413 metais katalikai gavo privilegijas. Katalikų tikyba gavo pirmenybę, tačiau praktiškai vėliau pirmenybė liovėsi egzistavusi ir atvirtinama, jog šventasis Kazimieras buvo įsirūpinęs potvarkį drausti statyti Lietuvoje stačiatikų šventinamus. Tačiau toks potvarkis nežinomas. Jau nuo 15 amžiaus pradžios yra buvęs draudimas stačiatikų šventinamus didinti ir statyti mūrinius. Tik kunigaikštis Konstantinas Ostrogiškis sėkmingai baigė žygį prieš Maskvą, 16 amžiaus pradžioje Vilniuje ir kitur pastatė tris mūrinius stačiatikių šventinamus. 18 amžiaus gale, padalijus Lietuvą Lenkiją, Rusijos carai visais būdais rėmė Lietuvoje likusius stačiatikius, o unitus vertė vėl tapti stačiatikiais, pastatė ir daug cerkvių. Vien 1893 metais jau skaičiuojama, kad buvo 44 cerkvės Kauno gubernijoje. Be to, Kauno gubernija turėjo 3 vienuolynus ir keletą koplyčių. Kalbant apie stačiatikybės istoriją Lietuvoje, reikia paminėti, kad būtent 1300 metais buvo įkurta Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje stačiatikų metropolija. Centras buvo Naugardukas, reikia prisiminti tuometinės Lietuvos žemes. Jau Vytautas, stiprindamas katalikybę, Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje, slavų žemėse, rūpinosi stačiatikių prijungimu prie katalikų bažnyčios. Katalikų ir stačiatikių unijos klausimą kėlė Švitrigaila 1596 metais, sudarius Bresto bažnytę uniją, dalis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės stačiatikių virto unitais. 17 amžiuje dėl persikojimų į Lietuvą atsikėlė sentikių. Po Žečpospolitos trečio padalinimo, tai yra 1795-1915 metai, stačiatikybė buvo Lietuvoje valstybinė religija. Štai 19 amžiaus pabaigoje stačiatikių buvo netgi 500 000. Šiuo metu Lietuvoje veikia 41 stačiatikių bendruomenė ir vienas vienuolynas. Jie priklauso Vilniaus ir Lietuvos Rusų stačiatikių vyskupijai, įeinančiai į Maskvos ir visos Rusijos patriarchiją. Jau ši trečius metus veikianti cerkvė Palangoje ir ką tik pastatyta cerkvė Klaipėdoje, tai yra visiškai naujos cerkvės Lietuvoje, bet prisiminus visas kitas pravoslavų bendruomenės Lietuvoje, tai reikia paminėti, kad pagrindinės jos yra be abejo Vilniuje, Kaune, kas įdomu, po to seka Užventis, Vaiguva, Karmėlava, Šiauliai, Semeliškės, Tryškiai, Kruonis, Raseiniai, Vievis, Panevėžys, Pampėnai, Kybartai, Užpaliai, Vabalninkas, Kedainiai, Ukmergė, Žemaičių Naumestis, Gadunavas, Mažeikiai, Marijampolė. Naujų cerkvių atsiradimas be abejo yra gražus religijų bendravimo mūsų krašte pavyzdys. Ir žingsnis ekumenizmo, tai yra įvairių bažnyčių bendravimo link.